Labą vakarą, aš esu Aurimas Perednis ir čia laida Delfi iš esmės. Tai, kas įvyko Izraelyje, lyginama su rugsėjo 11-ąją savo pasekmėm, savo tragiškais padariniais. Teroristai įsiveržė į Izraelio valstybę, pradėjo šaudyti visus, kas tik tai jiems po kojom šeštadienį ryte. Na ir šiandien, aišku, daugiausiai kalbam apie tai, koks bus Izraelio atsakas, kiek jis bus platus, kiek jis bus ilgas. Ir šioje laidoje ypatingai pakalbėsim apie tai, kokias tai gali turėti ekonominės pasekmės naftos kainom, kas turbūt su tuo regionu dažniausiai susiję būna. Lina Antanavičienė prie mūsų prisijungė, ambasadorė, ką tik grįžus iš tarnybos Izraelyje, Tel Avive. Sveiki, Lina. Sveiki. Sveiki. Marius Dubnikovas, ekonomistas, labą vakarą jums. Sveiki. Svedbanko vyriausias ekonomistas Nerijus Mačiulis. Sveiki, Nerijau. Sveiki. Ir Vidmantas Janulevičius, Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas, iš automobilio keliauja. Sveiki, Vidmantai. Sveiki. Tai gal pradėkime, ambasadorė, nuo jūsų. Visa tai, kas įvyko, kiek jums buvo, na, kaip žmogui, kuris gyveno Izraelyje, netikėta, kiek jūs šokiravo ir kaip jūs ieškot paaiškinimo to, kas įvyko? Na, turbūt, kad įvyko, tai gal nebuvo visiškai netikėta. Didysis netikėtumas tai, kaip tai įvyko, kokiu masteliu, nes ilgą laiką iš tikrųjų Izraelyje ir saugumo, ir karybos ekspertai, politologai visi kalbėjo apie tai, kad bus kažkoks rimtas didžiulis vėl išpuolis. Didžioji dalis kalbėjo apie tai, kad greičiausiai tai bus vis tik tai nebe Gaza, o iš šiaurės, tai yra Hezbollah, ir didysis toks nusiteikimas buvo, kad reikia ruoštis būtent kažkokiems veiksmams iš šiaurės. Ir tai, kad dabar prasidėjo šaudimai iš Gazos, pats faktas, na, jis net nebuvo netikėtas, bet kad iš Gazos į Izraelio teritoriją atėjo tiek teroristų tokie skaičiai ir taip giliai įėjo į Izraelio teritoriją, tai jau buvo iš tikrųjų kažkas visiškai naujo ir nematyto dėja. Ir va šitas faktas labiausiai turbūt visus ir šokiravo, kad ta siena, kuri atitveria Gazą nuo Izraelio teritorijos, buvo taip, nu, turbūt galiu pasakyti, lengvai įveikta. Ir šitas netikėtumo faktorius, kad tokie skaičiai teroristų įėjo Izraelio žemę ir paėmė tokį didelį skaičių įkaitų, aš jau nekalbu apie tai, kiek nužudytų, va šitas buvo iš tikrųjų didysis netikėtumo faktas. Dabar, daug kas kodėl šokravo, taip, tas, žinot, Izraelis turi profesionaliausias, bent jau tai buvo kalbama iki šito karo, specialiąsias tarnybas, daug dėmesio joms skiria. Na ir turbūt čia jau visuotinai sutinkama, kad tai yra, nu, klaida ar pražiūrėjimas ar pramiegojimas specialių tarnybų. Aš nežinau, kiek įmanoma tą apmastyti čia, būnant Vilniuje, bet jūsgi neseniai grįžusi. Kiek jūs tas momentas iš tikrųjų nustebino ir kodėl taip išėjo, kodėl tokia klaida leido specialios tarnybos ar galėjo leisti? Nu, aš manau, dar mes visi ilgai apie tai kalbėsim ir dėliosim ir narstysim tas visas priežastis, kodėl taip įvyko. Aš manau, gali būti kelios pagrindinės priežastis. 21 metais, kada gegužės mėnesį vyko 11 dienų tas didysis apšaudimas, iš tikrųjų po to Izraelis, na, labai, labai sėkmingai sunaikino didžiulę dalį ir Hamas kovotojų vadų ir tų visų tunelių sugriovę ir ginklų gamyklos taškų. Ir tam tikrą laiką mes matėm, kad iki praktiškai dabar Hamasas ir Gaza buvo ramus taškas. Na, biški ten islamistinis džihadas pašaudydavo, bet realiai Hamasas kaip toks nuo 21 metų sėdėjo gana tyliai ramiai. Ir buvo turbūt toks tam tikras įsivaizdavimas, kad vat štai šitą dalį, šitą tašką mes kaip ir sutvarkėm, žinoma, ne, čia, taip sakant, į tolimą perspektyvą dar bus problema didžiulė. Bet tarsi buvo nusiraminimas, kad na, va čia tam kartui viskas tvarkoja, davė daug darbo leidimų, iš tikrųjų didelės injekcijos piniginės atėjo į Gazą.
Ir tas visas dėmesys, stiprėjant Iranui, stiprėjant Hezbollah, buvo nukreiptas į šiaurę. Kaip minėjau, tikrai visi mes ten būdami ir kiti ambasadoriai ir ekspertai, visi būtent kalbėjo apie tai, kad reikia ruošti šiaurį. Vienas dalykas, manau, tas tik tam tikras užliuliavimas vat, iš Gazos pusės buvo faktorius. Kitas faktorius, aš manau, yra pati situacija Izraelio viduje, politinė situacija, vidaus politinė situacija. Vėlgi mes visi matėm, kas darėsi vat, tuos paskutiniuosius metus, kokios buvo įtampos visuomenėje, netgi tarp tų pačių koalicijos partnerių, kas, na, tai buvo negera situacija vienareikšmiškai. Ir manau, irgi tai pasiuntė tam tikrą signalą, kad vis tik tai dabar, vat, Izraelis silpsta, vėlgi žinom, rezervistai atsisakė į tarnybą ir visa kita. Šitas faktorius irgi, manau, kad tikrai patikrint buvo. budrumą dabar geras metas. Nepaisant to, jūs sakot, buvo praminta Gaza bent jau tą pusę, bet kiek aš pamenu, buvo ir pratybas Hamas darė, ir tuos pačius užpuolimo scenarius Izraelio repetavo, bet lyg ir nebuvo taip priimama, kaip labai rimti dalykai. Taip, bet matot, tie procesai jie visada vyko. Ir dabar aš prieinu prie trečios, mano manimų, svarbios priežasties, kad šiai dienai Hamasas ir islamistinis džihadas ir bendrai ir Hezbollah ir visi. Ta prasme, tos teroristinės grupuotės, jos lygiai taip pat tobulėja, jeigu taip galima pasakyti, jos lygiai taip pat gerina savo gebėjimus, ateina naujos technologijos. Jeigu prieš 10 metų mes, ką matydavom, savo dirbęs raketas ten iš vamzdžio pardarytas, ane, ir paauglius mėtančius molotovo kokteilius. Tai dabargi visi matėm filmuotus vaizdus, kas tokie įėjo, kaip atrodė tie kariais, net nežinau, ar jos galima pavadinti, turbūt kovotojai, ne, teroristai, bent jau taip vadinami, teroristų bet jau keli kovotojai, jo. Tūkstančiai raketų, pati Hamas skelbė 5000 raketų paleista, nors Izraelis sako apie 1000. Tai yra masyvi ataka. Taip, tai iš tikrųjų buvo labai rimtai ruošiamasi ir Izraelis turi naudęs modernės technologijas, bet lygiai taip pat tobulėja ir modernėja yra anoji pusė. Tai va šitas irgi galbūt nebuvo iki galo įvertinta, dar turint omeny ir kas jiems padėjo visą šitą operaciją. Ambasadorio, pabaigai mes netrukus jūs paleisime. Kas toliau? Nes Izraelis skelbia, kad bus sausumos operacija Gazoj, 300 tūkstančių rezervistų jau yra pasiruošusių pakviesta tai operacijai. Mes žinom, kad Gaza yra tankiausia teritorija pasaulyje, 365 kvadratiniai kilometrai, ir tarp 2-3 milijonų žmonių ir tų 10 kilometrų tunelių ir visokių dalykų ten yra daug. Kaip jūs įsivaizduotumėt, kas gali toliau būti vis dėlto, jeigu sausumos operacija bus ir tai, ką Izraelis vadina Gazos valymu, prasidės? Sunku prognozuoti, bus daug aukų iš tikrųjų iš abiejų pusių, kodėl taip ilgą laiką vis tik Izraelis ir susilaikydavo nuo bet kokio įėjimo į Gazą, todėl kad kovotojams Izraelio tarnyboms, kariškiams bus be galo sunku. Tačiau aš manau, kito kelio nėra, nes yra labai daug įkaitų ir, sakykime, tas operacijas vykdyti vien tik iš oro ir apšaudimų, nebeišeina. Reikia, mes puikiai žinom, kaip Izraelis rūpinasi savo žmonėmis ir jie tikrai darys viską, ką gali, kad tuos įkaitus bandyti išvaduoti. Ir aš manau, kad tam reikia pasirengimo, labai rimto, labai stipraus, turbūt todėl mes kol kas ir nematom tos sausumos pajėgų, tos operacijos įėjimo. O didysis klausimas visiems, kiek aš pati kalbėjau su draugais, kolegomis Izraelį, didysis klausimas, kas iš tikrųjų vėlgi, kas bus su šiaurė. Jeigu tai bus, tuo ir užsidarys Gazos klausimu. Tai aš manau, po truputėlį Izraelis grįš į tą ramesnį stovį, bet klausimas didysis. Jeigu išsiplės iki šiaurės ir neduok Dieve dar kitos šalys įstrauks, tai bus. Dėkui, kad prisijungėt, buvusi Lietuvos ambasadorė Izraelyje Lina Antanavičienė. Ačiū Jums, nu, mes čia šnektelsim dabar apie tai, kas vyksta ir aišku, kokias ekonominės pasekmes tai gali turėti.
Nerijau Mačiulį, gal nuo jūsų pradėkim, kiek ta geopolitika, kurios čia paveikslą nutapė ir tos įtampos saugumo gali turėti išbalansuoti ekonomiką, sakykim, globalinį ir atsiristi iki mūsų jūsų galvą. Taip, bazinis labiausiai tikėtinas scenarius, tai ką matome dabar iš reakcijos žaliavų rinkose, iš reakcijos finansų rinkose, tai jokios įtakos nėra pasauliui. Tai yra regioninė problema, humanitarinė problema, milžiniška problema Izraeliui, Gazos ruožui, bet tai yra visiškai lokalizuotas konfliktas. Ir šiuo metu naftos kaina yra 10-tadaliu mažesnė nei buvo prieš 2 savaites. Tai prielaida rinkose yra tai, kad neišplis šis karas į visus vidurio rytus ir neįsitrauks Iranas. Čia turbūt vienas iš svarbiausių nežinomųjų. Nes Irano baiminamas iš karto per naftą, sakykime, muša Irano kažkoks pajudėjimas. Nemažai ekspertų, kurie tikrai yra turbūt geriau susipažinę su procesais vidurio rytuose ir puikiai supranta, ką daro Iranas ir kaip veikia Iranas, mano, kad prie to išpolio savaitgalio galėjo prisidėti ir režisuoti būtent Iranas. Galbūt tikintis, kad Izraelis atsakys kažkaip bandydamas įtraukti į tą konfliktą Iraną, bet tai neįvyko bent jau kol kas, kaip matom, ir vis tik tai labiausiai... Ir bent jau Amerika kažkaip ramina tą versiją, kad čia Iranas kažkaip buvo įsitraukęs. Taip, taip. Tai aišku, kad viso pasaulio interesas yra, jog neišplistų šis konfliktas į visą regioną. Akivaizdu, kad Iranas svarbus yra kaip energijos tiekimo šaltinis, nors pats Iranas eksportuoja maždaug 3-4% pasaulyje išgaunamos naftos, bet pro Iraną, pro Ormūzo sąsiaurį yra eksportuojama maždaug 1/3 visos pasaulio naftos, kuri yra gabenama naftos keliais. Tai jeigu ten kariniai veiksmai prasidėtų, ko baiminamasi nuolat pastaruosius 20 metus, tai aišku, kad jau būtų didelis sukretimas. Bet čia, tikrai manau, kad daug kas pripažįsta, kad tai yra ribinis scenarijus, jo tikimybė turbūt yra mažiau negu 5%, ir dėl to nėra labai didelės reakcijos finansų rinkose. Mariau Dubnikovai, jūs kaip vertinat vis dėlto bazinis scenarius? Nerijus Mačiulis sako, kad viskas bus lokalu, duok dieve, ir galbūt greitai pasibaigs, ir tada jau nebus kažkokių labai rimtų pasekmių. Panašu, kad yra lokalu, tai yra vis tik tai kainos nesikeičia labai stipriai dideliuose rėžiuose. Tai yra... Nors šiek tiek nafta pabrangsta po 4 procentus, aš pažiūrėjau, kad pirmadienį. Pirmadienį brangimas tai nebuvo kažkas reikšmingo dėl to, kad nepasiekėme to lygio, kurį buvome turėję praėjusią savaitę. Bet mūsų diskusija, aš ką noriu pabrėžti, tai yra, kad vis tik tai šis konfliktas nėra labai paprastas. Tai prilygsta rugsėjo 11 dienai. Ir šiandien dienai konstatuojama apie 2000 Izraelio gyventojų žūties. Sužeistų žmonių turbūt 3 kartus daugiau, dar neaišku yra skaičius, bet paprastai būna apie 3 kartus daugiau, tai yra apie 6000 turbūt bus žmonių sužeista. Ir jeigu mes gyventume viduramžiuose, tai ko gero Palestina būtų paskersta. Tiesiog. Visi būtų paskirsti. Ir šiandien dieną Izraelis turi pilną teisę kautis dėl savo saugumo atakos ir panašiai. Ir jisai tai ko gero padarys. Ir mes matome lėktuvnešius pernešimus, mes matome iš Jungtinių Amerikos valstybių, mes matome Izraelio mobilizaciją. Ten, jeigu kažkas sakė, tai buvo rekordinis skaičius, 300 tūkstančių per 2 dienas mobilizuotų žmonių, ir jie darys žemės ataką. Tai žemės ataka reiškia labai daug žuvusių žmonių, reikš labai daug nuostolių. Ir čia yra esmė. Mes esame įsivėlę į labai pavojingą sukūrį, kurio pabaigos nematom greitos, jūs norite. Gal nežino, kaip jisai baigsis, nes čia nėra pabaigos. Rugsėjo 11, jeigu atsimenam, tai Jungtinės Amerikos valstijos iš Afganistano išėjo turbūt 2020, jeigu pataisykit mane, jeigu atsimenu tiksliai, tai buvo 9-8 metai karo. Tai vat, mes čia įsivėlėm į šitą dalyką. Tai nėra labai paprastas dalykas.
Kitas dalykas, mes kai diskutuojame, mes turbūt darome labai didžiulę klaidą, kas yra atsakingas. Jeigu į tavo šalį šaudo raketos, jeigu į tavo šalį veržiasi kariai, tai atsakingas yra tas, kuris veržiasi. Bet mes diskutuojame ir kartais kalbame, kad galbūt Izraelis per daug sudėtingai atsakys arba per daug sunkiai atsakys. Aš manau, kad jis atsakys labai stipriai. Nes tai yra 50 metų įvykis, apie kurį mes kalbame. Ir nuo 1973 metų, kai buvo jų išgyvenimo karas, jie eina į tokį patį karą. Tai čia bus labai tai jūsų sudėtinga. Prognozė tokia, kad to neapibrieštumo šiandien turbūt nei mes įvertinti labai galim tų scenarijų, nei žinoti, kur tai nuves. Bet Vidmantai Janulevičių, kokios jūsų mintys vis dėlto, kaip jūs būtumėt linkęs vertinti pirmiausiai tuos scenarius, kurie čia bando dabar vat, kažkaip tai prieš akis dėliojami būti, ar tai gali būti nu, lokalus, greitas, ilgas, neapibrieštas, kažkas dar kitokio pobūdžio konfliktas, aišku, niekas šiandien turbūt į šitus klausimus tiksliai neatsakys, bet kokius klausimus jums šitą situaciją labiausiai kelia? Na, aišku, žiūrint iš istorinės pusės, mano kolegos puikiai pasisakė, aš pritariu jų nuomonei. Mano nuomonė tai, kad tai konfliktas bus ilgas ir mes turėsime ir daugiau žaidėjų jame. Kodėl aš taip sakau? Na, žiūrint iš istorinės pusės, per visą mūsų porą tūkstantmečių nuo Kristaus gimimo, žmonija nekariavo tik 400 metų. Kitus 1600 kažkiek tai visgi buvo karas. Tai aišku, čia šypsenos man nekelia, tik tai aš noriu pasakyti, kad ko gero šis scenarius bus ilgas. Tas karas, nuo Persijos karas, nuo senų laikų, nuo 66 metų, reiškia 67 metų, birželio mėnesį, tada berods buvo pirmasis smūgis Izraelio, kuris laimėjo. Tuo metu dalyvavo Tarybų sąjunga, labai aktyviai tiekusi ginklas Egiptas, Saudo Arabija ir visos kitos arabų šalys. Ir jos pralaimėjo, nes tai buvo žaibiška ataka. Aišku, su amerikiečių pagalba, tas iš naujo atgimė 73 metais ir aš manau, kad čia yra aidai tų pačių nepabaigtų konfliktų, kurie dar tęsis ilgai. Taip pat, manau, mes įsiviliame į dešimtmečio diskusiją, pavadinkim taip, kur pasaulis toliau dalinsis į atskiras dalis ir manyčiau, ekonomiškai, aišku, mums tai visam pasauliu nėra naudinga. Lietuva ypač, nes mes negaminam jokių ginklų, mes neturime galimybės uždirbti iš to. Praktiškai mūsų eksportas visas yra, pavadinkim, taikios prekės. O kas liečia pačio Izraelį, tai dabar vat, teko kalbėtis, nes ir mano viena iš įmonių pradėjo darbuoti su Izraelio optikais, botlenzis. Tai tik pradėjome prieš mėnesį darbuotis, viskas augo ir nuo sekmadienio visi užsakymai sustoja, nes praktiškai visos optikos yra uždarytos. Didžiausia dalis parduotuvių yra uždarytų ir aišku, tai turės ir ekonominės pasiekmes pačiam Izraeliui pirmoji ir daugiausiai prekiaujančiais su Izraeliu ir importuojančiais ir eksportuojančiais. Aišku, Lietuvos ekonomika su Izraelio ekonomika, mes ko gero esame antroji dešimtį, nėra jinai labai didelė prekių apyvarta, tai aišku, mes ko gero labai stipriai to nepajausime, bet ilgojų periodų mes visi tai pajausime, nes be abejo bus didinamas išlaidos gynybai iš visų pusių. Pasaulis dalinasi į kelis blokus ir aišku, labai įdomu, kaip ar įsitrauks, tarkim, į aršesnę diskusiją tą patį Kiniją, nes mes jau turim Ukrainos karą, kur neaišku, kokia pusė yra kas. Dabar, jeigu turėsime Izraelio-Palestinos karą, su arabų pasauliu. Vėlgi, ar įsitrauks Saudo Arabija, ar nesitrauks, ar visgi pavyks. Čia labai daug nežinomųjų, bet vienu ar kitu atveju aš manau, kad dešimtmetį mes ramybės didelės neturėsim, o rinkos jos, aišku, prisitaiko ir prie karo, ir prie Ukrainos, ir prie to, tai labai didelio poveikio tai neturėtų turėti, bet kad gerovės papildomos tai nesukursti be abejo. Kągi, matau, Marius kelia ranką, tuoj pratesim diskusiją, tik reikia duoklę reklamai atiduoti, priminsiu apie naują karą Izraelyje, kalbamės ir galimas jo pasekmes su ekonomistais Nerijum Mačiuliu, Marium Dubnikovu, Vidmantu Janulevičium, Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentu, netrukus grįšim ir tęsim laidą.
Kągi, mes tęsiam laidą, kokios pasekmės gali būti to, kas įvyko Izraelyje, kaip atsakys Izraelis, kiek konfliktas bus ilgas, kiek jis gali išsiplėst, matyti tos klausimus atsakyti be galo sunku. Nerijus Mačiulis, Vidmantas Janulevičius, Marius Dubnikovas, ekonomistai, verslo žmonės, bandom per šitą kampą pasižiūrėti, kur situacija juda, ir bent jau Nerijų iš to, ką ir Vidmantas ir Marius sakė, tai situacija tokia įžengiami džiunglės pilnas gyvačių. Nežinau, kokiais čia terminais galima apibūdinti ją. O kada mes nebuvome džiunglėse pilnose gyvačių, tai mes turime pašonėje karą daug didesnį, daug pavojingesnį mums, turinti daug daugiau ekonominių pasekmių mums. Yra padidėjusi labai rizika karinio konflikto tarp Taivano ir Kinijos, kur irgi yra vakarų pasaulio interesas, kad jis neįvyktų. Tai geopolitinės rizikos šiuo metu visose frontuose ir mūsų pašonėje, ir Pietryčių Azijoje, Azijoje, ir Vidurio rytuose yra turbūt didžiausios ir aštriausios per pastaruosius kelis dešimtmečius, kiek mes tą galime pamatuoti. Tai čia yra be jokios abejonės labai svarbu ir aišku labai sudėtinga kalbėti apie ekonomiką. Aš visų pirma matau humanitarnės pasekmes, prarastos gyvybės, po to mes matome yra politinės pasekmės ir viena iš dabartinių pasekmių, kuri labai išryškėja jau šio prasidėjusio karo Izraelyje metu, tai yra tai, kad dideliai daliai gyventojų yra labai sudėtinga gauti objektyvę informaciją ir susiformuoti objektyvę nuomonę apie tai, kas vyksta. Ir čia išryškėjo socialinių tinklų neigiamą įtaką, ypač per Twitterį matėme, daugiausiai peržiūrų turi visiškos nesąmonės propagandą skleidžiantys filmukai. Nes, na, dėl įvairių čia priežasčių būtų galima lįsti giliau, bet Elonas Muskas perėmė Twitterį, jisai ten atsisakė tų perteklinių kaštų susijusių su faktų tikrinimu. Ir mes matome, yra didžiulė problema, nusiperki ten už kelis dolerius mėlyną ženklelį ir gali bet kokią propagandą skleisti ir algoritmai iškelia tą naujieną aukštyn. Tai mes matome ir Lietuvoje yra sutrikusių žmonių, kurie nesupranta, ką čia reikia palaikyti, kas čia ką užpuolė. Ir čia yra didžiulė problema, kurią mes čia dabar matome tame konflikte vykstančiame, bet jisai bus nuolat ta problema. Ir bet kuris geopolitinis konfliktas, kurį sunku suvokti, sunku interpretuoti, iš karto atsiranda Lietuvai priešiškos jėgos, kurios skleidžia netiesą, skleidžia alternatyvę tiesą ir apsunkina visus toliau ir politinius ir ekonominius procesus. Tai aš taip atsitraukdamas nuo šio konkretaus karo, matau labai didelę problemą, kad mes gyvename pasaulyje ne tik, kur yra milžiniškos geopolitinės įtampos, jau dabar pavirstančios į karą, antras karinis konfliktas per pastaruosius du metus didelis, bet ir pavirstantis į situaciją, kurioje žmonės vis sudėtingiau gaudosi. Ir pažiūrėkit, kokias tai turi politinės pasekmės, ta pati Jungtinių Amerikos valstijų visa polarizacija, paralyžius institucijų, rinkimai, neapibrėžtumas didžiulis, na, nežinau, kuo tai baigsis. Taip, ir vėlgi čia tai, ką mes matom dabar Izraelyje, tai yra karas, tai yra tradicinis karas, kaip mes tą suprantame, ginklai, žudimai, šaudimai, bet greta to yra hibridiniai karai ir teroristiniai išpuoliai. Juk tą pačią dieną, kai Hamas užpuolė Izraelį, mes turėjome pašonę galimai su labai aukšta didelė tikimybė teroristinį išpuolį prieš vamzdyną. Suomestų vamzdyną turit omeny. Taip. Tai dabar Norvegijos seismologinė tarnyba praneša, kad tai buvo sprogimas 40 km į šiaurę nuo Estijos, 100 km gylyje, kurio negalėjo sukelti paprastas žmogus, ne karinės pajėgos. Ir tai nebuvo atsitiktinumas. Tai yra paprasti faktai. Niekas nesako, kad tai buvo kažkieno konkrečiai, nes nežino, kas įvyko konkrečiai dar, nežino, kas įvykdė tą išpuolį, bet nu, visi labai aiškiai sako, kad tai buvo išorinių jėgų sukeltas sprogimas, labai panašus į tą, kurį mes matėme prieš metus Nord Stream'e, kuomet kritinė energetikos infrastruktūra, ir čia dar yra telekomunikacijų infrastruktūra, nes tai yra ne tik dvipusis vamzdis tiekiantis dujas, bet ir telekomunikacijai ryšiai tarp Estijos ir Suomijos yra susprogdinami. Ir čia reikia turėti omeny, kad tai yra labai svarbu, nes tai yra tas vamzdis, kuris yra alternatyvus gamtinių dujų tiekimas į Inčiukalnio saugyklą, kurią mes galėtumėm naudoti, jeigu sutriktų tiekimas, pavyzdžiui, per suskystintų gamtinių dujų terminalą Klaipėdoje. Tai čia yra vėlgi
Manau, kad bus atsakyti klausimai, ar tai buvo įvykdytas teroristinis išpuolis ar ne, bet jau dabar visos išvados yra, kad nu, tai nėra kažkoks atsitiktinumas ar gedimas. Tai mes gyvenam naujame pasaulyje, kur teroristiniai išpuoliai visokie. Ir prieš žmonės žudimai, bet ir prieš kritinę infrastruktūrą, kurie gali... Kuri gali irgi paveikti tūkstančių ar net milijonų žmonių gyvenimus. Milijonų. Taip. Trečdalį gamtinių dujų Europa dabar gauna per maždaug 4 vamzdžius. 3 vamzdžiai iš Norvegijos, iš Šiaurės jūros, dar vienas kitas Baltijos jūroje. Ir įsivaizduojame, jeigu yra išpoliai, kurių mes negalime sustabdyti, kurie sutrikdo tą gamtinių dujų tiekimą per kritinę infrastruktūrą, tai yra labai liūdnos humanitarnės ir ekonominės pasiekmes. Yra labai šalta žiema. Mariau Dubniko, jūs norėjot sureaguoti Vidmanto Janulevičiaus tą neapibrieštumą tokio ir žinot, lyg ir tokia mintis nuskambėjo, kad nu ką, mes ginklų negaminam, tai nu nelabai uždirbsim galbūt iš tų konfliktų, vat kas gamina ginklus galbūt uždirbs iš ekonomikos ar šalis iš to, kas vyksta, bet aišku, neduok dievė, nes norėtų, kad tai būtų pinigų šaltinis, vat būtent ta ginklų prekyba. Visada norisi gerą žinę pranešti. Tai gera žinia yra tame, kad finansų rinkos nelabai reaguoja į karinius konfliktus. Pats didžiausias karinis konfliktas, turbūt į kurį labiausiai finansų rinkos sureagavo, tai Pearl Harboras, tai yra sunaikinimas Jungtinių Amerikos valstybių flotilės. Turbūt ramiajame vandenyne reikėtų teisingai sakyti. Tai reakcija buvo maždaug pusės metų. Atsistatymas finansų rinkos užtruko maždaug apie pusantrų metų. Kažkas tai tokio, 12-18 mėnesių. Tai čia yra gera žinia. Tai gera žinia, kadangi mes esam toj taikos pusėje, greičiausiai mūsų ekonomika taip pat atsistatys ir mes to sukritimo neturėsime. Bloga žinia, tai yra ta, kad na, iš tiesų pasaulis labai kristalizuojasi. Skaldosi į blokus, kurių šiandien dienai suprognozuoti net yra labai sunku. Tai čia yra bloga žinia. Bet gera žinia, mes esam geroje pusėje, tai ta prasme, kad ir kaip bebūtų blogai, vis tiek baigsis gerai. Tikėkime, kad pasaulis nugalės. Na, tikėkime, aišku, Nerius užkabino tą kritinės infrastruktūros saugumo klausimą, kur aš net nežinau, kaip įmanoma visus tuos vamzdynus apsaugoti, ar įmanoma kažkaip kažkokių resursų ten, ar žmonių daugiau nukreipti, kad ta infrastruktūra, nuo kurios priklauso tūkstančių ar net šimtų tūkstančių ir milijonų žmonių gyvenimas būtų apsaugota. O šios laidos siūlau visiems įsivesti Google nuorodą, tai yra dujų kainas. Ir pamatyti, kaip Rusas prapylė vieną ekonominį bent jau karą prieš Europos Sąjungą. Prapylė, sakykime, labai stipriai, tai yra dujų kaina nukrito ir viskas yra tvarko. Prapylės karą, Rusas ko gero žiūri į infrastruktūrą ir galvoja, kaip sukelti dar daugiau skausmų, nes tie skausmai, kurie buvo praėjusią žiemą, nepavyko. Tai net nebejoju, kad bus bandymų įvairiais būdais mumis palaužti, skatinti visuomenę, kad visuomenė skatintų politikus, nuimti sankcijas, nuimti apribojimus ir taip toliau. Nes jie nemato kitų išeičių. Tai yra, reiškia, tu turi spausti visuomenę, kuri turėtų būti nepatenkinta, šalti, skursti, dar kažkaip tai daryti, kad įtakoti politikus. Politikai įtakotų tai, sprendimus, kuriuos mes priimame. Va čia yra turbūt atsakymas. Vidmantai, Nerijau, prašau, norit reaguoti, žinoma. Noriu reaguoti dėl dujų kainos, tai nu taip, tai aišku, kad praėjusią vasarą gamtinės dujos kainavo ten 250-300 eurų už megavatvalandę, nes buvo tiesiog fizinis trūkumas, kuomet buvo Europos Sąjungos sprendimas pirkti už bet kokią kainą ir pasiruošti žiemą. Bet šiemet ta kaina, ji nu, vis tiek yra maždaug dvigubai brangesnė, dvigubai didesnė, negu ji buvo praėjusi dešimtmetį. Tai Europą mes vis tiek dar mokame už tai, kad norime atsijungti visiškai nuo Rusijos. Bet aš atkreipsiu dėmesį į vieną dalyką. Tai taip, Rusija prarado čia pirkėją Europą, šiek tiek dar parduoda tų gamtinių dujų ir per vamzdynus Austrijai, Vengrijai ir šiek tiek suskystintų gamtinių dujų. Bet taip, štai šis... Baltic Connector vamzdyno susprogdinimas, jisai per vieną dieną pakėlė gamtinę kainą, aš dabar štai žiūriu Bloomberg, yra
pakilo 20% nuo maždaug 40 eurų už megavatvalandę iki daugiau negu 50. Tai va čia yra, įsivaizduojat, koks, ir tai yra vieno nekritinio vamzdžio sutrikdymas, bet va tai, ką jūs sakėt, Aurimai, na, ar įmanoma visus apsaugoti, akivaizdu, tai yra antras vamzdyno susprogdinimas. Nu, tai, nors prieš tai nebuvo dešimtmečius nieko panašaus, nu, tai akivaizdu, kad tai nėra kažkokia avarija, kažkoks ten suvirintojas šią klaidą padarė, tai yra naujas vamzdis nutiestas jūros dugne, kurio negali pasiekti nei jokie žvėjai, nei mėgėjai. Ir tai yra akivaizdu, kad apsaugoti jos visus labai sudėtinga. Tai yra tūkstančiai kilometrų visoje Baltijos jūroje ir vamzdžių, ir telekomunikacijos kabelių. Ir va čia reikia telkti milžiniškas pajėgas, nes akivaizdu, kad puolimas iš Kremliaus, iš kitų teroristinių organizacijų gali būti na, netradiciniais kanalais. Mes ruošiam kažkam tradiciniam, o galim būti užklupti labai netradiciniu būdu. Taip, čia vienas iš pavyzdžių. Izraelio pavyzdys, žinot, valstybėgi hipermilitarizuota ir ten vos ne 10% BVP gynybai, žmonės stebisi, sako, kiek ten žmonių aplink sušautų, vats, bats, tūkstantis teroristų įsiveržė ir parodė, ką gali. Vidmantai, grįžtam prie to, kam jūsų akimis reikėtų ruoštis ir kaip čia. Ir prezidento patarėjas sako, biudžete numatyt jau Izraelio karo pasekmėm tam tikrų dalykų, tam tikrų pinigų, nežinau, ar reikėtų apie tai galvoti ir ar įmanoma apskritai vertinti, koks tas poveikis gali bus. Kam ruoštis ir kaip? Na, pirmoji, aišku, mes turim žiūrėti savo interesų čia šalia ir kaip Nerijus kalbėjo ir kaip Marius kalbėjo, tas karas, kuris vyksta šalia mūsų Ukrainos, tai yra ko gero mums didesnė grėsmė. Aišku, šiandien dienai maža tikimybė ir labai maža tikimybė, kad Rusija ryštųsi tokiems išpoliams. Bet kritinė infrastruktūra, mes vis dar esame briel žiede. Ir man, aišku, labai skaudu yra girdėti, kad mūsų kaimynės Latvija ir Estai neskuba. Aš tikiuosi, kad jie dabar paspartins savo tempus išeiti iš briel žiedo. Nes formaliai mūsų kontroliuoja dabar vis tiek mes kasojame. Ir mes turime tą dalyką skubinti ir, aišku, turėti savo generaciją. Nes jeigu mes vėlgi būsime priklausomi tik nuo kabelių, su Švedija, su Lenkija, su kitais dalykais, tai be abejo, tai nebus tvarus ilgalaikis ir saugus sprendimas. Dėl to turime vystyti savo generacijos pajėgumus, dujas pagal galimybės bent jau gyventojams pramoniai keisti šilumos siurbliais. Ir aišku, kaip ir pasikartosiu, ant žeminio vėjo, jūrinio vėjo ir saulės vystimas, kaip kombinuotų sprendinių su kaupimo sistemom, leistų mums būti iš tikrųjų nepriklausomis. Nes dabar, kai aš matau tą didesnį pavojų, mes visgi turime galimybę, ne mes, bet kai kurie kiti turi galimybę mums pridaryti daug problemų. Kaip žinia, 3 dienos be elektros prasideda didžiulė sumaištis, jeigu jos nėra iš vis. Taigi turime dirbti savo darbus, aš manau, kad Izraelio konfliktas tikrai mūsų stipriai kol kas nepalies, ilgojų periodų taip, bet mes turime didinti savo gynybos išlaidas, žiūrėti infrastruktūrą ir, kaip sakau, būti iš tikrųjų nepriklausomiems, pradžiai energetiškai. Kai būsime energetiškai nepriklausomi, aš manau, toliau spręsime kitus reikalus. Ką, Nerijau, jūsų akimis galim kokias, nežinau, pamokas iš to padaryti, jeigu įmanoma jas šiandien kažkokias padaryti, išmokti. Mes pradėjom nuo Izraelio užkaitusios situacijos, kalbėjom apie dujų vamzdžio sprogimą, vis dėl to, kaip šitoj situacijoje mes turėtumėm kažkaip tai jai geriau pasirengti ir pasiruošti. Jo, tai aišku, kad netikėtumams pasiruošti yra labai sudėtinga, išskyrus tai, kad turime būti žinoti, kad jie vis yra dažnesni ir vis įvairesnio pobūdžio. Tai na, man visą laiką noris matytis, mes matome pasaulyje labai daug fragmentacijos, jūs Aurimai minėjote polarizaciją Jungtinės Amerikos valstijos politikoje, kur demokratai su respublikonais nebegali visiškai susikalbėti ir priimti sprendimų tokiais kritiniais klausimais kaip skolos limito pakelimas. Tai mane tai labai liūdina, nes mes, jeigu gyvename pasaulyje, kuriame vis stipresnės ir įžulesnės yra teroristinės valstybės, kurios braunasi į vakarų demokratijas ir bando ten daryti žalos, na tai bent jau valstybės viduje mes turime rasti tokių kritinių temų, kuriomis nesiginčiame ir nesipjauname. Ir dar Lietuva to gal išvengia ir taip nėra tokios milžiniškos polarizacijos kaip
kaip JAV, kaip mes matome Lenkijoje, suvaržyta Nu, demokratija žiūrėkit, ką ambasadorė Vengrijoje. kalbėjo apie patį, tą patį Izraelį. Didžiulė Taip. sumaištis vidaus politikui turbūt irgi apsprendė tai, Taip. kad kažkas Taip. pabandė pasinaudoti ją. Ir va čia esmė, jeigu šalies viduje ir ką dažnai daro tos, to vadinamai penktoji kolona, išorinės jėgos, geriausias būdas susilpninti valstybę ir susilpninti jos pasiruošimą netikėtumams yra suskaldyti iš vidaus. Susipjaukit kairė su dešinė, neraskite kompromisų dėl švietimo, dėl sveikatos apsaugos, dėl kitų kritinių klausimų ir tada jūs jau būsite kaip na, pašautas balandis ar lėkštės, kurį tik tai paimi ir pakerti visiškai. Tai čia, čia yra labai blogai tai, ką mes matome ir visa politinė diskusija, diskursas yra nuėję į žemą lygį, kur yra labai sunku priimti sprendimus svarbiais elementariais klausimais ir manau, kad nu, tai turėtų būti, aišku, labai sunku pasakyti, sutarkime tai tais klausimais, kuriais yra svarbu, bet to nėra, matom, ar ne? Nu, Ir bent tą jau patie... tie galima būtų, aš manau, sutart, kad nu, nesispjaudykim ant tų žmonių, kurie kitaip Taip. galvoja, kitaip kalba, kitaip masto, nes na, mes Taip. greiti, žinot, labai greitai tokiu haiko stiliumi vienas kitą su mikrofonu Mes pavaišint. matėme gerų pavyzdžių Lietuvoje, kai, pavyzdžiui, na, sutarta dėl krašto apsaugos finansavimo didinimo. Ne, yra tokios kritinės rytis, kur nu, didžioji dalis gyventojų mato, kad tai yra didžiulė rizika, yra prioritetai, bet vėlgi kitas rytis, kai kalba eina apie nacionalinį susitarimą dėl švietimo, atsiranda politinės jėgos, kurios dėl vienokių ir kitokių priežasčių, dėl trumpalaikių politinių interesų gali spjauti. Tai irgi čia juk yra nacionalinio saugumo klausimas. Išsilavinusi visuomenė, kritiškai mąstanti visuomenė, sugebanti atpažinti naujienas nuo netikrų naujienų, yra nacionalinio saugumo klausimas. Na, receptas Lietuvai, Mariau, šitoj neapibrieštoj situacijai, matom, neapibrieštumas nesibaigė, jo greičiausiai bus ir daugiau. Mes šiandien jau kalbam apie perma crisis, kažkokį nuolatinį krizių laikotarpį, kažkada buvo polikrizės, dabar jau permanentinės krizės, kam ruoštis, kaip ruoštis, kokios Izraelio situacijos pamokos galėtų būti mums ir aišku, ta prognozė, kurią jūs čia jau šiek tiek dalinotės pradžioj, kaip ta situacija gali keistis. Tai kuo daugiau skaitai, tuo labiau supranti, kad esi pastoviai krizinėje situacijoje. Jeigu užsiemi verslu, turbūt esi pastoviai krizinėje situacijoje. Ir priimi sprendimus kompromisams. Tai čia yra Bet čia yra baisiai sunku, kai krizė, tai tu nematai baisiai perspektyvos. Sunku, tai yra baisiai sunku. Kompromisą priimti baisiai yra sunku. Bet šiandien dienai tos krizės yra užaštrėjusios. Mes matėme Ukrainos įvykius, mes matome Izraelio įvykius. Velnias žino dar, ką mes matysime ateityje. Ir akivaizdu, kad mes turime susitelkti. Tai Lietuvoje mes turime priešą už vartų. Priešas labai aiškus, labai dantytas ir labai norintis pas mus pašeimininkauti. Ir tai reiškia, kad mes turime susitelkti, o tas susitelkimas yra labai paprastas. Tai yra nukreipkime lėšas gynybai, nukreipkime lėšas, sakykime, savitarpio apsaugai, kreipkime žmonės šviestis apie tai, kaip mums reikėtų gintis. Tai yra liečia ir vyrus, ir moteris, tai yra ir moteris turėtų to domėtis, kas yra kita tema. Ir turbūt neskatinkime priešpriešus. Tai labai paprastą dalyką pasakysiu. Tai yra netgi dabartinė mokesčių reforma, kuri yra eina su įvairiais palėtimais į namų ūkių. Gal to nereikia. Sustokime. Tiesiog dirbkime, dirbame gerai. Per 30 metų uždirbome daugiausiai iš visų postsovietinių valstybių. Turbūt, kad taip. Galima konstatuoti ir tai reiškia, kad dabar šiek tiek staptelti, bet dabar mums reikia išspręsti klausimą, kad tas priešas už vartų neperliptų mūsų vartų. O jisai nori, tikrai nori. Ir mes matome įvairiais kampais, tai prasme, tiek Ukraina, tiek Izraelis, greičiausiai tarpusavy susijusios valstybės su blogio ašimi, kur kažkada tai vienas iš JAV prezidentų įvardino, kad yra blogio ašis pasaulyje. Net ta blogio ašis labai ryškėja paskutiniu metu. Tai mūsų pagrindinė rizika yra čia. Ta prasme, aš kažkiek girdžiu, jūs ir ekonomistai esat ryškus Lietuvos, bet apie ekonomiką gana mažai šiandien šnekėjot. Yra svarbesnių reikalų. Tai ekonomika visiškai nesvarbi. Jeigu tu pas tave priešas namuose yra ir prievartauja tavo žmoną,
tai jokio skirtumo, kokia ekonomika bus. Čia yra esminis dalykas. Tai mes turime apsiginti. Ir akivaizdu, kad mūsų vakarietiškos pasaulėžiūra, kuri mus nuvedė 30 metų į priekį, jinai yra pavojuje, nes ją puola. Ir puola nuolat. Ir pas savaitgalio įvykiai reiškia, kad jis mus puola daug stipriau. Tai ekonomika bus antras dalykas. Mes išsispręskime šitą priešą už vartų, kaip sakant, šiek tiek nuvykime toliau, jisai niekur nedings, jisai galbūt nueis toliau kažkiek tai, bet grįšime prie ekonominių klausimų. Tai čia esminis dalykas. Mm. Vidmantai Janulevičiau, pabaigai, vis dėlto jūs optimistas, pesimistas ir kaip vertintumėt tas didžiausias grėsmes dabar? Mes norėjom apie ekonomiką šnekėtis, bet nejučiom tas pokalbis kažkaip natūraliai nuslydo į svarbesnius dalykus, kaip sako Marius. Na, pritariu kolegoms, ką kalbėjo, kad šiandienai ko gero nereikia bereikalingo skaldymosi viduje mums. Akivaizdu, kad pasiūlytas biudžetas yra tikrai geras žmonėms, verslui ir visa kita. Ir akivaizdu, kad kol kas jau užtenka nepakėlus mokesčių. Tai va čia šitoje vietoje aš irgi sakyčiau, man keistai atrodo, kai kalbėjome, kad biudžetas bus deficitinis, bet nepakėlus mokesčių. Neįgyvensime tam tikrų socialinių dalykų. Akivaizdu, kad mes jas galime gyventi nepakėlę mokesčių. Kas yra svarbu, kad neskaldyti visuomenės. Tai čia yra pozityvas, aš manyčiau. Ir, bet aišku, reikia daugiau bendravimo ir kalbėjimo teisybė vienas kitiems, kad na, tie pavyzdžiai būtų tokie labai praktiški ir konkretus. Jeigu turim iš ko kelt, tai gal nekelkim, nes ekonomika tempia į priekį ir mums reikia kaip tik dabar, kai geopolitika yra labai sudėtinga ir niekas nenori, būkime atviri, į mūsų investuoti ir tai jau rodo skaičiai. Tai galbūt dabar yra laikas kaip tik susilaikyti nuo tokių aštrių dėsių ir kviestis investicijas pas save. Ar tai būtų vietinės investicijos iš tų pačių lietuvių, ar tai būtų iš užsienio. Mes turime sudaryti geriausias sąlygas, nes tai irgi mūsų apginamumo ateityje ir mūsų gynybos klausimas. Kuo daugiau bus užsienio investicijų, kuo daugiau lietuviai bus investavę patys, tuo labiau norės ginti savo tėvynę kritiniu atveju. Kurio, aišku, kol kas nesimato. Nes ir ta statistika kalba, kad 73% verslininkų turinčių savo verslą stotų ginti savo šalį su ginklų rankose. Ir šito mes nepaneiksime. Taip kaip mūsų seneliai kariavo okupavus sovietams Lietuvą ir pas daugelį šeimose buvo tai, jie gynė savo nusavybę ir savo Lietuvą. Taigi mano noras yra, kad mes mažiau dabar diskutuotumėm, o tiesiog daugiau turėtumėm tų investicijų su palankesnėm sąlygom, kad kaiminės šalis nenusitemptų tų investicijų, mes jas turėtumėm Lietuvoje. Na, čia dabar neprieštaraujantis vieni kitiem dalykam. Dalykai, kuo stipresnė ekonomika, tuo stipresnė šalis, tuo stipresnė saugumo gynybos potencialas ir taip toliau. Be abejo. Taigi, aš manau, šitie yra dalykai svarbus dabar susivienyti ir atstovėti ir užkurti tą investicinę aplinką tinkamą. Kągi, Vidmantas Janulevičius, Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas, pakeliui į Lenkiją ar iš Lenkijos, nežinau, minėjo. Į Lenkiją. Marius Dubnikovas, ekonomistas, ir Nerijus Mačiulis, Svedbanko vyriausias ekonomistas, buvo su mumis. Ačiū, kad buvot su Delfi žiūrovais. Gražaus visiems vakaro, ramaus ir likit su mūsų televizija.